Kauno Dariaus ir Girėno stadione vaikų golfo dienos šventėje susirinko net 300 dalyvių. Daugybėje rungčių varžėsi ir sporto subtilybių mokėsi 16 komandų iš įvairių šalies mokyklų. Tokiam entuziazmui impulsą davė tai, kad vis daugiau mokymosi įstaigų šį sportą įtraukė į fizinio lavinimo programą. Golfo federacijos prezidentas Rolandas Dovidaitis sako, kad panašus renginiai sustiprins vaikų norą paimti golfo lazdą į rankas. O kiek vaikų susidomės, kiek jie toliau tęs užklasiniai veikloje, nes bus teigiami būreliai, Kaune, tai galima pasakyti, Salomėjos Nėries mokykloje vyksta užklasinė veikla, Vileišių mokykloje, Aušros gimnazijoje, tai manau, kad tas darbas pradėtas šis metais aktyviai, bus tęsimas toliau. Jau metus Lietuvoje gyvenantis britas Nikas Solskis akcentuoja renginių vaikams svarbą. Vaikai ne tik linksminasi, tačiau taip pat mokosi golfo taisyklių, etiketo. Labai svarbu yra bendravimas, draugystė. Manau, kad tai gali tapti ne tik žaidimo, bet ir gyvenimo būdu. Ne vienerius metus golfo žaidžiantis krepšinio arbitras Virginijus Dovidavičius sako, kad šis sporto šaka su kiekvienais metais vis populiarės, tačiau požiūrį reikia šiek tiek pakeisti. Vaikams sportuoti šiandien yra tikrai labai geros sąlygos ir tie, kurie galvoja, kad tai yra brangu, jie labai labai klysta. Arba paprasčiausiai tai yra psichologinis tėvų toksai barjeras, jie bijo vaiką nuvesti į golfo sporto mokyklėlės. Jie galvoja, kad jiems labai daug kainuos. Aišku, dar krizės akivaizdoje jie. Tai yra grinai psichologinis, aš galiu patikinti visus tėvus. Susidomėjusiam šiuo sportu, Sport vienas siūlo kiekvieną antradienį 21:30 transliuojama golfo pradžiamokslį.